Sveiki visi atvykę, su jumis aš Raudonasis Lapinas ir šiandien mes esam pragare. O pragare mes esam visai nebereikalo, nes šiandien parodysiu jums, kaip užlipti į pragaro lubas. Pasirodo, pragaras turi ir lubas. Ir kaip panaikinti bedroką. Tai pradėkim nuo pradžių. Tai ko mums reikia, kad užliptume į lubas pragaro? Tai mažiausiai 8 obsidiano, nes kai užlipsit, paskui reiks kažkaip nulipt ir jeigu bent jau nepasiimsit, ta prasme, obsidiano ir kažkuo, kuo jį uždegt, kad pasistatyt naują portalą ant lubų, tai užstriksit ir jeigu dar žaidžiate hardcore'ą, tai jūsų žaidimui bus ate. Tai šitos dalykus reikia pasiimti būtinai ir tuomet mums reiks kopečių ir ender perlų. Toliau, kai jau užlipsim į lubas, kaip keista vadint, tai mums reikės bedroko naikinimo mašinos, taip pavadinkim. Tai čia jūs matote mažiausiai kiekį reikalingų dalykų, su kuriais jūs galėsite panaikinti bedroką. Tai obsidianas 1, 2 stumokliai arba pistonai, tada akmens skaldos arba cobblestone'o, raudonakmenio būtent 5, reikia svirties, lever ir tada dinamito TNT ir vieno trapdooro, neįsivaizduoju kaip vadinasi lietuviškai. Tai susirenkam visus šitos dalykus ir lekiam į pragaro lubas. Gerai, tai kaip matot, aš jau esu pakankamai aukštai, 119 blokas, specialiai jums jungiau koordinatės. Tai ką jums reikia padaryti? Tiesiog pasikasti giliau į lubas ir kaip matot, čia jau atrodo lubos prie 122 blokelio, bet iš tikro lubos gali būti ir gerokai aukščiau. Tai, skridau. Mano atveju lubos yra net iki 125, tai kažkur 125, 124 turėtų būti jūsų tas vadinamas sweet spotas. Tai ką jums reikia padaryti? Tai tiesiog užsidėkit kopečių, kiek įmanoma, iki aukščiausios įmanomos vietos. Nutaikykit į susijungimą tarp viršutinio ir šoninio bloko ir į tą tarpelį meskit ender perlą ir bam, mes esam ant pragaro lubų. Nežinau, ar jūs žinojot, kad tokios iš vis egzistuoja, bet taip jos egzistuoja ir čia netgi auga grybai. Dabar jau pereikim prie mūsų būtent šito bedroko griovimo mašinos. Bet prieš tai yra vienas dalykas, kurį mes turim padaryti ne žaidime. Gerai, tai tam, kad veiktų mūsų bedroko naikinimo mašina, mūsų įrenginys, tai pirmiausiai turime padaryti kelis dalykus už žaidimo ribų, bet, mūsų serveryje. Tai kaip matote, mano serveris šiuo momentu yra išjungtas. Jeigu sekate mano pamoką, išjungtas turėtų būti ir jūsų serveris, o dešinėje pusėje mes turime mano serverio failus. Tai tiesiog atsidariau savo serverio failus per FTP programą. Ta galite padaryti ir jūs. Jeigu nežinote, kaip naudotis, pavyzdžiui, tokia WinSCP FTP programa, tai esu video padaręs ir apie tai. Tai tiesiog užmeskit akį, ten viskas labai paprasta, viskas parodyta, nieks nepasikeitė dar nuo to laiko, kai dariau. Tai taip, gerai, judam prie reikalų. Mums čia reikia susirasti config aplankalą, jį atsidaryti ir tuomet surasti Paper Global. Jeigu neklystu, atsidarom Paper Global. Ir čia su Ctrl ir F mygtukų pagalba mums reikia, aš parašau headless, jums reikia rasti štai šitas eilutės. Allow headless pistons ir allow permanent block break exploits. Tai šitos dalykus mes pakeičiam į true. Ir šitą irgi lygiai taip pat pakeičiam į true. Čia galim taip, tada spaudžiam mygtuką išsaugoti ir galime uždaryti. Tada pasijungiam serverį ir dabar mūsų mašina turėtų veikti. Tai kaip ją pasigaminti? O dabar, kai jau atėjo laikas pasistatyti šitą mūsų įrenginį, štai čia prieš mane turite viską, kaip turi tas įrenginys atrodyti. Tai pirmas stumoklis, kad būtų atsisukęs į mus. Taip pat svarbu paminėti, kad ten, kur pastatytas stumoklis, tas blokas ir bus išgriautas, vadinasi, po šito bloku yra, aš gal galiu net ir išgriauti. Jo, kaip matot, yra po šito bloku tas vadinamas bedrokas, tai būtinai turi žiūrėti, sakykim, į lauką.
Tuomet virš jo dedam obsidianą, čia į šoną dedam tą vadinamą trapdoorą, čia akmens skalda, cobblestone'as ir tada 1, 2, 3 redstone'o ir į šoną 1, 2. Tada dedam svirtį, šalia TNT ir dabar ką reikia padaryti? Tai tiesiog paneriam, atsigulam, atsitupiam, nežinau kaip čia pavadinti. Kaip matot, čia pasieksit šitą svirtį. Ir kai šitą svirtį įjungsit, čia atsiras, išlys šiek tiek tas stumoklis ir va čia mes turim obsidianą, tai tiesiog ant šito obsidiano reiks dėti kitą stumoklį. Tai kad jums nereikėtų tiesiog labai greitai spaudelioti pelės mygtuko, aš rekomenduoju tiesiog nueiti nustatymus, controls, keybinds ir čia pasidaryti, kur yra use item, place item, čia bus parašyta right button, tai čia pelės dešinysis mygtukas ir tiesiog pasidaryti jį į kažkokią raidę, aš pasidariau dėl patogumo N. Jūs galite naudoti bet kokią kitą, tiesiog žinokit, kad tą raidę jums reikės laikyti, kai čia viskas bus pajungta. Tai gerai, grįžtam į žaidimą ir dabar, kad jums tiesiog parodyt, taip, aš jungiu leverį šitą ir dabar va čia paeinu ir į kamputį laikau M raidę. Bam, pasidėjo ir jeigu viską atlikot gerai, tai čia viskas aišku turėjo nusprogti ir kai padėjot tą stumoklį, logiškai jis turėtų rodyti žemyn, bet kaip matot, jis rodo į šoną. Tai jeigu dabar mes tą stumoklį išgriaunam, bam, bedroko po mumis nebėra. Tai šitaip paprastai ir nesunku yra pasigaminti bedroko griovimo mašiną ir užsilipti į pragaro lubas. Būtinai pasiimkite obsidiano, pasidarykit portalą, kad turėtumėt kaip po to nulipt, tiksliau išeit iš tų lubų. Tai su jumis buvo Raudonasis Lapinas. Jeigu patiko, būtinai paspauskite mygtuką patinka, prenumeruokite Red Fox Cloud. Na, o aš sakau jums iki kitų pamokų ir kitų susitikimų. Ate!